Klaipėdos projektuotojų Dariaus ir Girėno gatvių sankryža veikiausiai žinoma visiems panevėžiečiams kaip viena avaringiausių sankryžų mieste. Būna dienų, kuomet per dieną čia įvyksta net po kelias avarijas. Tačiau policija nelinkusi su tuo sutikti. Per pusę metų Panevėžyje įvyko įskaitinė eismo įvykiai 31 sankryžoje. Ir taip sutapo, kad kiekvienoje sankryžoje po vieną. Ir tik tai Klaipėdos projektuotų ir Dariaus Girėno sankryžoje įvyko du įskaitiniai eismo įvykiai. Du įskaitiniai eismo įvykiai, pabrėžiu įskaitiniai, tai buvo sužeisti žmonės, nežuvo žmonės. Tai nėra daug. Todėl čia negalėtumėm sakyti, kad labai pavojinga sankryža. Žurnalistas Tomas Markelevičius, kuris neretai į įvykius atvyksta greičiau už specialiąsias tarnybas, tikina, kad policijos suvestinės neatspindi realios situacijos. Anot jo, šioje sankryžoje įvyksta išties daug neįskaitinių eismo įvykių, o tokių policija neskaičiuoja. Tomas pripažįsta, kad jam nekart atvykus į įvykį šioje sankryžoje teko girdėti žmonių būkštavimus, kad iki nelaimės čia tik vienas žingsnis. Man asmeniškai yra tekę turėti tokių savaičių ir netgi dienų, kad čia po kelias avarijas per dieną įvyksta automobiliai, jie užlekia perėjų, išvarto šviesoforus ir iš tikrųjų yra gana pavojinga, kadangi aplink yra prekybos centrai, turgelis, daugiabučiai. Tam eismo srautas čia tiek dieną, tiek vakare, ypač piko valandom. Na ir turėtų būti įmamasi kažkokių veiksmų, kad tą avaringumą čia sumažinti. Na, nes vieną kartą tas automobilis nublokštas kito automobilio gali nuskrieti ant perėjos, užmušti žmogų, vaiką, pensininką, dar kažką, prasme, ir gali viskas pasibaigti skaudžiau. Tada, kaip žinom, Lietuvoje visi puola kažką kaltinti, daryti, skraida galvos, krenta kėdės ir tada kažkas kažką jau daro, sprendžia. Tai kodėl nepadaryti viso to dar prieš įvykstant tragediją? Kelių policijos biuro viršininkas sako, kad vairuotojams trūksta tolerancijos kelyje. Be to, pastebima, kad ten, kur kelias prastas, ten avarijų kur kas mažiau. Vadinasi, vairuotojai labiau saugo savo automobilius nei gyvybę. Tai yra geras kelias, gera danga, keturios eismo juostos, suskiriamąją juostą ir vairuotojai per daug greitai važiuoja. O kai vairuotojai per daug greitai važiuoja, sankryža reguliuojama, jūs pastebėkite, nors žalias šviesoforo signalas mirksi, po to užsidega geltonas, ką vairuotojai daro, pamatė mirksint žalias šviesoforo signalą. Ne visi. Bet jie nemažina greitį, o turėtų mažinti ir spėti sustoti. Jie didina greitį ir dažnai nespėja sustoti. Kerta sankryžą degant raudonam šviesoforo signalui. Tai va, todėl vyksta susidarimai, kai kažkas iš sankryžos norėdamas išvažiuoti, suka į kairę. Taip. Pirmiausia, dėl to kalti patys vairuotojai, dėl jų neapsižiūrėjimo, dėl neišlaukimo, dėl paskubėjimo, galbūt dėl rizikavimo, tačiau na, čia iš tikrųjų sukant į kairę labai sunkiai matosi. Kartais netgi pačiam tenka sulaukti vos ne raudono šviesoforo signalo sukant į kairę, kad galėtum saugiai pasukti, na, nes visi norintys važiuoti tiesiai, jie ne kaip užsienį. Jeigu užsienį užsidegė geltoną, sakykime, jie ir stoja, o Lietuvoje yra priešingai. Jeigu geltoną, tai reiškia dar dadedu akceleratorius ir bandau prašokti. Na, automatiškai sunku pasidaro sukantiems į kairę, taip ir įvyksta tie įvykiai. Žurnalistas Tomas mano, jog situacija pagerėtų, jei Klaipėdos projektuotojų Dariaus ir Girėno gatvių sankirtoje būtų įrengta žiedinė sankryža. Tačiau sako suprantantis, kad tai reikalauja daugybę investicijų ir neaišku, ar apskritai pavyktų tai įgyvendinti šioje vietoje. Tačiau anot jo yra ir kitų būdų, kuriais galima sumažinti avaringumą. Pasiūlymas dėl šios sankryžos galbūt būtų toks, kad na, įrengti tą papildomą sekciją sukantiem į kairę. Tiek važiuojantiem iš miesto pusės, sukantiem, sakykim, link projektuotojų gatvės, tiek važiuojantiem nuo Šiaulių pusės ir sukantiems į Dariaus ir Girėno gatvę, kad jie turėtų žalią atskirą papildomą rodiklę, kad jie visi saugiai, be jokios rizikos susidurti su priešpriešą važiuojančiu tiesiai automobiliu, galėtų pasukti kiekvieną savo kryptimis. Aišku, žiedą įrengti čia iš viso būtų idealus variantas, sakykim, tokį nedidelį kaip Tilvyčio, Alanto gatvių sankryžoje. Žiedas ten tikrai išsprendė nemažai problemų ir eismo pralaidumas geras ir avarijų praktiškai ten nėra man tekę įamžinti. Kuriuose miesto sankryžose reikalingos papildomos saugumo priemonės sprendžia savivaldybė. Tačiau kol valdininkai galvoja, vairuotojams primename, kad eismą draudžia ne tik raudonas, bet ir geltonas šviesoforo signalas. Už šviesoforo signalų nepaisimą gresia bauda nuo 28 iki 86 eurų. Taip pat nuo vieno mėnesio iki pusės metų gali būti atimtas vairuotojo pažymėjimas. Išimtis taikoma, jeigu automobilis jau buvo įvažiavęs į sankryžą.